Diena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus taro kortų skaitimas poniai Jot. Jūs, ponė Jot, norite sužinoti, kogi jums tikėtis iš savo draugo, taip pat ar verta kraustytis pasigyventi ir šiek tiek dar papildomų klausimų turėjote dėl sveikatos. Primenu, kad sveikatos klausimais labai giliai nelendu, tačiau niuansus, aplinkybės, bendrą vaizdą, kažkokius įspėjimus pažiūrėsiu. Pradėsiu nuo to, kad jūsų nurodytų vyriškių, savo draugų, esate dėja absoliučiai nesuderinami. Bet aš primenu, kad jeigu abu žmonės labai nori, net ir nesuderinami pagal stichijas, gali ilgai išbūti kartu. Ir jeigu tik kuris nors jau nebesistengia dėl santykių, tada žinoma ir stichijų šitas minusas smarkiai pasireiškia ir taip pat jau tikrai pliuso nepriduoda. Pradėsiu nuo jūsų draugo, kągi jis masto, nes jums rūpi, ar kažkas gali su šito žmogumi išsivystyti rimčiau, ar jisai nusiteikęs rimtai santykiams, ar viskas taip tęsis vienodai, be jokio progreso, o gal kaip tik nusimato, sakykime, santykių kažkokia didelė krizė. Taigi maždaug tos niuansus ir gaudysiu kortose. Perteiksiu jums, ką jūs nori pasakyti. Štai atsivertė kažkokios kortos, laukimas iliuzijos ir vaikas ir jausmai viskas sumišę. Žodžiu, taip kaip jūs įsivaizduojate, tikrai nebus arba bus negreitai. Kitas dalykas – žinios. Jūs ilgokai laukite kažkokių tai žinių ir įsivaizduojate geriau, negu tas žinias matyti gausite arba negu bus. Na, pagal kortų patarimą, tai būtų taip, kad geriausia būtų jums šiandieninėje savo situacijoje tikėtis ne paties blogiausio varianto ir ne paties geriausio, o, sakykime, stengtis kuo žemiškiau ir praktiškiau viską pažiūrėti. Viskas nebus taip, kaip jūs įsivaizduojate, kaip svajojate. Gali tų įsivaizdavimo ir svajonių, na, išsipildyti, sakykime, koks 40%. Čia bendrai paėmus, kas dėl draugo, kas dėl bandymo gyventi kartu, kaip jūs vat įsivaizduojat, kaip viskas bus, dėja bus ne viskas taip, kaip įsivaizduojate. Ir sakau, iš to jūsų įsivaizdavimo reikėtų nuimti, sakykime, didžiąją dalį. Didžioji dalis, kaip jūs suprantate, tikrai ne taip bus. Dabar pradedu aš nuo jo, ką jisai masto apie jūs, apie jūsų santykius. Aha. Jis masto, kad kažkas tai yra suvaržymuose, klavietėje. Išėjimas į naują lygį. Žinote kaip, kadangi jūsų draugas be abejonės žino jūsų problematišką situaciją dėl gyvenamosios vietos, jis apie jūs ir masto, kad jūs neturite išeities, jūs neturite kur išeiti. Čia iš karto suvaržymas, išėjimas ir kažkoks tai ratas, užburtas ratas užsidaro. Jums reikia vis vien kažką tai keisti, norite ar nenorite. Bendrai paėmus, šita korta yra nebloga, tai yra naujas visiškai etapas, naujas etapas kaip ir galimybė jums judviems gyventi kartu. Ir beje, jisai galvoja, kad jūs neturite galimybės kažkur labai toli po pasaulį išeiti ir pasirinkimų turėti. Taigi, matysime, kiek dabar šitas jo galvojimas yra nuoširdus, kiek nuoširdus jo noras jums padėti. Jo jausmai jums. Nežinau, kodėl krenta konfliktiška korta. Gali būti, kad jūs dažnokai konfliktuojate, arba jeigu ir ne taip dažnai konfliktuojate, tai tie susipykimai ir tie tokie taškai karštesni jų dviejų santykiuose, jam matyti yra svarbus ir įsimintini. Jisai tai gali irgi jausti,
Na, čia irgi įdomus niuansas. Jums įspėjimas pirmiausia, atkreipkite dėmesį, ar jisai neturi kažkokių tai paslapčių nuo jūsų, bendraudamas internetinėje erdvėje. Kai jūs pradėsite gyventi kartu, jis jaučia, kad gali iškilti dar didesnių konfliktinių situacijų dėl jo tam tikrų, sakykime, susidariusių elgsenos modelių. Sakykime, sėdėti prie interneto, socialiniuose tinkluose bendrauti su asmenimis, su kuriais galbūt jums nepatiktų, kad jis bendrauja. Jis gali nuo jūsų slėpti kai ką, su kuo bendrauja. Į šitai atkreipkite dėmesį. O galbūt jau jūs panašiomis temomis dėl kažkokių paslapčių, dėl kitų moterų, kurios rodo jam dėmesį arba jo, sakykime, bendravimas bet kokia forma su kita moterimi, kad ir paprasčiausias susirašinėjimas galėjo sukelti kažkokią tai santykiuose įtampą, tai galbūt jau ir buvo kažkokių tokių tomis temomis susipykimų. Kitas dalykas, jo pojūtis vėlgi yra toks, aš noriu dar vis dėlto patvirtinti, ar patvirtins kortos. Jisai irgi galvoja dėl bendrai finansų paėmus. Dar kažkokio tai žmogaus likimas. Atsiskyręs. Na, kaip bebūtų, jisai supranta, kad tarp jūsų vis dėlto santykiai nėra tokie, na, tokie tekantys ir lengvi. Plius galbūt jisai aptarinėja, bendrauja su kitais šeimos nariais, nes čia jau atsiranda greičiausiai jo mama. Toliau atsiranda kažkokie nauji įsipareigojimai ir pamąstymai, kaip finansinė kažkokia tai našta bus pasidalinta. Nežinau, kodėl jam svarbu atsiranda dar kažkoks vyras, su kuriuo galbūt jis išmintingai aptarinėja. Plius, gal tai jis turi dar ir savo reikalų kažkur tai vykti, išvykti, nes čia vėl dvi pasaulio kortos, kontaktų ieškojimas, ryšių ieškojimas, bendravimas su vis dėlto ne čia pat esančiais žmonėmis, o tolokai. Internetinė erdvė skrieja žinios, ratas sukasi ir kažkoks yra savotiškai atsiskyrimas. Ar tai jisai planuoja kažkur tai išvykti, ar tai jisai vat, su pinigais kažkoks galbūt išvykimas yra susijęs, įsipareigojimai ir ilgokią laiką galimas atsiskyrimas, vat, judėjimas. Galbūt jis tarėsi dar su kažkokiu tai žmogum kažkur išvykti ir tai gali būti susiję su pinigais. Tai va, čia, sakykim, kortos nepatvirtino labai stipriai, kad jums reikėtų kol kas labai jaudintis dėl kitų moterų stiprios įtakos. Kol kas stiprios įtakos kitų, sakykime, moterų nerodo kišimosi į jųdviejų santykius, bet aplamai jis galbūt ne viską sako, ką jis tarėsi netgi su draugais, su kokiais nors bendradarbiais, kur vykti ir kaip dirbti, kur susitikti ir panašiai ir taip toliau. Tai va. Tai labai turite atkreipti dėmesį į tuos konfliktus. Jam iš tikrųjų yra svarbus tas jūsų bendravimas, bet kad jis būtų kuo gražesnis, žinoma. Ar jūs teisingai elgiatės, sakykime, kai konfliktas kyla? Aha, jūs elgiatės savotiškai nuoširdžiai, nuoširdžiai šeimyniškai, bet iš karto mirties korta krenta.
Jūs gerokai apgadinate santykius, kaip jisai elgesi konflikto metu. Aha, jisai labiausiai nori valdyti, teisti, nori teisus būti situacijoje, užsidaro, galbūt jisai tada sugalvoja ar atsiriboti, gal net atsidaryti, sakykime, kokio svaiginančio gėrimo, svarstyti, pykti. Jis nori būti vyras, vyriškas, kad būtų, na, nesibraunama į jo teritoriją. Savotiškai abu kaip ir neturite piktų kažkokių kėslų, bet charakteriai tiek vieno, tiek kito yra aštroki. Jūs kažkodėl tai savotiškai elgiatės taip, kad kaip kartais net savo elgesių barnio metu galite palaidoti šeimos idylę ir santykius, o jūsų partneris gali pasirinkti taip labai griežtai, labai taip kaip auditorius vertinti jūs, skanuoti ir po to maždaug atsiskirti, apmastyti, nepriimti jūsų, galbūt jisai labiau į save toks įsigilinęs, vat mano teisybė ir viskas, ir aš nenoriu klausytis, nenoriu girdėti jokių aiškinimų, jokių kalbų, būtų gerai, kad būtų pagal mane. Tai va tiek vienas, tiek kitas turite aštrių charakterio kampų, kuriuos reikėtų šlifuoti. Toliau, ką jisai planuoja dėl jūsų? Planuoti, tai jisai kaip ir planuotų jums suteikti kažkokį tai šansą, jūs paremti, jums padėti. Pamasto netgi, galbūt pamasto ir apie rimtus įsipareigojimus, apie sandorį rimtą. Bet tuoj pat jisai kažkodėl nuliūsta, grįžta galimai kažkokius barnio momentus su jumis ir vėl klausimas, sakykime, kad ir dėl sužadėtuvių žiedo, dėl piršlybų kokių nors jisai uždaro. Todėl aš iš karto iš tų kortų matydama noriu iš karto patarimą jums duoti, ką kortos jums sako. Jūs turite šiek tiek būti gudresnė ir paslaptingesnė, nebūti tokia, na ne va, tokia atvira, ne visada reikia sakyti viską į akis, ne visada reikia, sakykime, mėginti būti teisiai barnyje ir viską įrodinėti, tuo lab, kad jisai nori barnį laimėti ir pajausti savo vyriškumą. Rodykite labiau savo moteriškumą ir jeigu tik įmanoma, geriau patikėkite negu pasakykite. Tai va toks dalykas. Kitas niuansas. Jeigu jūs dabar vis dėlto, na, jis mato, kad jūs iš kitos išeities neturite, kaip tik tais išnaudoti jo šansą, kurį jisai siūlys. Bet jisai irgi abejonių turi dėl to, kad jūs jau pykstatės ir jis taip pat nėra tikras, ar čia jums taip jau pavyks viskas sklandžiai kartu gyvenant. Todėl grįžtu prie minties. Jums iš karto kortų patarimas. Nepadarykite savo meškos paslaugos, eidama pas jį gyventi be sutarties. Čia yra sutartis. Sutartis tokia, kad pavyzdžiui, ratas čia ratas, gali būti metų ratas, sakykime, kad per metus laiko jisai turi mažų mažiausiai jums pasipiršti. Jeigu viskas gerai, jeigu jums sekasi kartu gyventi, jeigu jūs vienai par kitai prandate sutarimą, įmanoma kartu būti, norite kartu būti, tai be susitarimo negyvenkite kartu. Labai gražiai, be ultimatumų, pareikškite su šypsena, su moteriškumu, kad jūs norėtumėte rimtų įsipareigojimų, kad jūs norite pasiūlymo iš jo rimto, kad jūs norite su juo gyventi ir kad jisai turi per metus laiko nuo tada, kai jūs pas jį ateinate gyventi, pasiūlyti jums tuoktis ir nustatyti, sakykime, jau pasiperšant, nustatyti vestuvių datą. Tai vat sužadėtuvės turi įvykti per metus arba dar greičiau. Kitaip gyventi aš kartu jums eiti nesiūlyčiau be tokio susitarimo.
Tai va, tai nebūtų tada iš karto išgąsdinimas jo, bet tai būtų bent minimali garantija jums, kad jis prisima kažkokius tai įsipareigojimus. Kita vertus, jeigu jisai čia toje kortoje yra ir liūdesys, jisai net jeigu sutiks, nebus 100% tikras, bet tada ir jūs būsite tikra, kad šitas žmogus, ar kviesdamas jūs kartu gyventi, neturi vien savo kažkokių tai, na, sakykime, norų, na, ten patenkinti aistras, turėti šalia patogiai moterį, kuri galbūt ten jam padėtų, palaikytų, būtų šalia, kai jam reikia. Tai va, kita vertus, jeigu jisai sutiks įsipareigoti ir per metus jums pasipiršti, na, tada viskas tvarkoj, vadinasi, jis bent jau kažkokius įsipareigojimus yra linkęs prisiimti. Tai kas iš jo pusės tiek, dabar žiūrėsime. Kągi jūs svarstote, galvojate, ką jūs mąstote apie jį? Nežinau kodėl, bet jūsų galvoje dar yra ne tik tai jisai iš karto rodo kortos kažkokį tai vyriškį. Ar tai gali būti dar jūsų gyvenime kažkoks iš praeities žmogus, ar tai gali būti vaiko tėvas, ar tai gali būti, sakykime, buto savininkas, kurį dabar nuomojate, ar tai jūsų kažkoks tai darbdavys, žodžiu, žmogus, kuris gali priklausyti oro stichijai, gali būti gimęs pavasarį. Arba galbūt tai, sakykime, kažkoks tai valdiškos griežtos įstaigos atstovas, na, žmogus atstovauja tokią valdišką įstaigą. Tai yra policija, notarai, advokatai, apsauga, beje, ir medikai, medicininė korta taip pat. Tai galimai jūs pirmiausia labai galvojate apie medikus ir apie sveikatą, toliau eina meilės pasirinkimas. Ar viskas bus tvarkoj su sveikata, ar sveikata netrukdys jūsų sąjungai? Galimai dėl to jūsų ir klausimas yra, ar jūs galėsite, reiškia, sėkmingai toliau pastoti, ar nebus kažkokių trukdžių, nes jūs turėjote šioje srityje, na, sakykime, jau susitikimų su medicinos atstovais jau turėjote. Tai pirmiausia, gali jūs ir tai neraminti. Toliau eina finansinis piniginis klausimas, kur jūs galvojate, ar jūs pakankamai galėsite būti nepriklausoma ir nevaržomai gyventi ir daryti savo pasirinkimą, sakykime, finansų klausimu. Tai va mintis pirmiausia jūsų tokios yra, toliau jūsų pojūčiai jausmai tam žmogui. Na, žinot, kaip pasakyčiau, tiek jisai nėra 100% užtikrintas, tiek jūs nesate 100% užtikrinta šita galima sąjunga ir gyvenimu po vienu stogu. Bet, kaip bebūtų, stabilumas ir noras kartu su juo gyventi vis vien užima galbūt ir didesnę dalį, todėl kad vis dėlto ta korta to būsto yra. Bet, kaip bebūtų, jūs negalite niekaip išspręsti finansinio klausimo. Finansai, finansai. O čia toks, na, kaip sakyti. Jeigu žiūrint tik jausmus, tai laviravimas. Ir taip, ir ne. Vienu momentu atrodo jums, kad verta kartu gyventi, kitu momentu ne. Pas jį taip pat yra dvejetukas. Svarstymas. Svarstymas. Gal gerai bus, gal ne. Gal taip, gal ne. Abu svarstote, abu nesate tikri. Kita vertus, dėl būsto ir finansų yra problematiška situacija ir, sakykime, paklausus jūsų, ką jūs jam jaučiate, pirmiausia, vis dėlto jūsų pojūtis yra, kaip susitvarkyti savo finansus. Vis dėlto jau ne meilė ir ne jausmai ir ne aistra pirmoji vietoje jums, o tas finansinis stabilumas, koks tik įmanoma, nes atrodo, jūs vieną skylę užkaišate, kitur trūksta. Jums atrodo, kad reikėtų vos ne papildomų kažkokių tai pajamų šaltinio, kad galėtumėte išsisukti iš visų savo finansinių keblių padėčių. Tai galimai jūs galvojate, kad vienas būdas išspręsti problemas, ir vėl krenta
karminė korta. Na, žinoma, karminė korta rodo, kad persikraustimas pas šitą žmogų stipriai pakoreguos jūsų gyvenimą. Ir tai bus arba, arba. Todėl, kad čia dviejatukas, o čia teismas. Ir jūs labai svarstote, ar būtų verta vis dėlto gyventi pas jį ir taip sutvarkyti kažkiek tai finansus savo. Tai kągi jums daryti? Darbas pinigai, atkreipti dėmesį darbus pinigus į pasiūlymą. Ir vis dėlto kortos sako, pasikliaukit likimu, krenta likimo ratas. Metų ratas gali būti, judėjimo ratas, vėl kaip sakiau, kažkur judėti jis turi, jam krito, čia darbinė korta, ar tai jis kažkur dirbti turi judėti, ar jums taip pat reikia dirbti judėti, plus yra ir pojūčių, jausmų korta. Žodžiu, kaip bebūtų, jums matyti, mėginti reikėtų, bent sakykim, planuojant, kad ir kol kas metams. Toliau, ar jums, kaip jums seksis kartu gyventi toliau? Na, žinote, kaip bebūtų, reguliuos arba jis, arba dar ir jo tėvas, arba vyrai. Žodžiu, savotiškai planus didžiuosius į priekį kurs matyti vyrai, arba konkrečiai, jeigu klausime jis. Na, čia yra vyriškis ir dažnai rodantis tėvo statusą, tai gali būti jo tėvas, o čia konkrečiai jau yra jis pats, jo korta, jis priklauso vandens stichijai. O žvaigždė, na kągi žvaigždė? Žvaigždė duoda dalį iliuzijų, bet tuo pačiu žvaigždė, na, duoda ir gražius planus į priekį. Vadinasi, labai jau ilgas laiko tarpas, netgi daugiau kaip metai, galėtų užsitęsti gyventi, vat, pas to žmonės, gali užsitęsti ilgiau negu metų ratas rodo. Žvaigždė nukelia dar toliau. Toliau svajonės, naujovės, toliau kažkodėl vėlgi atstumas jaučiamas. Gal jūsų draugas ar mylimasis tikrai planuoja kažkur tai išvykti. Gali čia rodyti labai įnirtingai kortos tą atstumą, nes iš jo pusės toli internetinė erdvė, toli rodo, toli ir žvaigždė taip pat. Tai klausimas, ar nebus dar taip, kad jūs tuose namuose galbūt pasiliksite kurį tarpą ir be jo, gal jis turės kažkokių darbų ir reikalų. O galbūt su jo pagalba dar ir jūs pakeisite ir kažkokias tai naujas svajones suplanuosite ateityje. Iš principo kortos neblogos, jos tik tiek sako, dėkite viltis į vyrus. Arba į šitą vyrą, arba netgi dar ir į jo tėvą greičiausia. Tai va, pasinaudokit progą ir tiesa, kokį patarimą aš čia jums daviau, neaštrinti konfliktų, nes jam yra svarbu. Būkite gudresnė ir moteriškesnė. Čia yra paslaptis, štai korta moteriška paslaptis, moteriška intuicija. Geriau daugiau pagalvokite, apsvarstykite, pajauskite, negu pasakykite. Tai yra jums labai labai svarbus patarimas, labai svarbus. Turėti galite naudos, išlošti daugiau ir pasiekti savo svajonių, daugiau procentų, kaip aš sakiau, iliuzijų turite. Ir svajonių turėsite ir pasieksite labiau jas, jeigu naudositės moterišką intuiciją ir tyla. Korta yra tylos. Tylos, gylio ir paslapties. Jūs turite daug suprasti, bet ir daug patylėti ir tai yra jūsų pačios labui. Taigi. Prie tokių sąlygų, jeigu jūs mokėsite gudriai laviruoti, yra galimybė tuose namuose, na, sakykime, gyventi metus, o gal net ilgiau. Ir jeigu jūs niekaip nesugebėsite konfliktų užgesinti, arba jų net nepradėti, arba nuo jų, na, pakreipti juos, kad tų konfliktų nebūtų, vertė atsivertė ir vertė ir pinigai ir plus dar čia gali būti jūsų vaikas, kadangi stichija tai jo korta vaikiška, kas dėl vaiko,
Dėl vaiko vertinimas. Dar labai svarbus vaiko vertinimas gali būti, kaip elgsis vaikas ir kaip jūs jo to vaiko toje šeimoje elgesį pati vertinsite. Nes tai yra atsinaujinimas ir didysis teismas. Ką jūs sakysite vaikui ir ką vaikas sakys, kaip jisai vertins ir reaguos, kaip seksis vaikui. Gali būti, kad vat, neaišku, kas vadovaus. Vaikas gali pradėti irgi vadovauti ir reikšti savo nuomonę. Ar dėl vaiko problematiška situacija gali susidaryti? Gali susidaryti melancholiška problematiška situacija, kai vaikas, pavyzdžiui, irgi norės kažkokių tai išlygų, pareikš kažkokias pretenzijas, reikalaus kažkokios tai erdvės galimybių kažko tai, kol prisitaikys, gali jaustis blogai, gali jaustis psichologiškai blogai, gali užsidaryti, nekalbėti, supykti, kažką tai tokio aštraus pasakyti, nesikalbėti, izoliuotis. Tai vat galimybė tokia yra vis dėlto. Ir labiau tai gali būti susiję vėlgi tėvo. Ateina. Reiškia, jo tėvo kažkodėl tai energija vėl ateina, atkreipkite dėmesį. Labiau kažkodėl tai tuose namuose reikia kreipti dėmesį į vyrišką energiją. Dominuoja kažkodėl tai vyriška energija, nesipykti su vyrais. Nepykinti vyrų, nesipykti su vyrais arba su kitomis moterimis, nesipykti per vyrus. Tai čia tokie vat įspėjimai vaikšto. Taigi, bet kokiu atveju, jeigu jūs esate pasiruošusi labiau moteriškiau, gudriau su intuicija laviruoti, tai tada kortos tikrai netmeta galimybės, kad jūs galite tuose namuose gyventi ir prisitaikyti. Kitas dalykas, jūs klausėte, dėl savo sveikatos. Sakykime taip, bendrai paklausiu, ar jūs galite tikėtis susilaukti dar vaikų. Kadangi kortas aš nežiūriu visam gyvenimui, dabar žiūriu maždaug, na, 3 mėnesiam, maksimum pusmetį. Tai, sakykime, arba jums dabar korta nerekomenduoja, arba per tą laikotarpį ne. Kortos rodo, kad vis dėl to, kokį 60-70% tikimybė šioje kortoje, kad vis dėl to ne. Arba neštumo net nereikėtų planuoti, arba nepavyks. Tai va čia vienas iš dviejų. Arba atkreipkite dėmesį pradžioj į situaciją, galbūt ir skubėti nereikėtų. Tai va, bet kokiu atveju per ateinantį pusmetį neplanuokite pastoti. Tai toks būtų kortų įspėjimas. Toliau noriu dar pažiūrėti, ar bendrai jums reikia kažko tai pasisaugoti. Ne, iliuzijos, vėl krenta į tos nelemtos iliuzijos. Pasisaugokite pati savęs, pirmiausia, pati savo iliuzijų, kad paskui nenusiviltumėte. Jeigu vis dėlto paklausysit kortų rekomendacijų, susiimsite pati, pergalvosite savo veiksmus ir eisite pas tą žmogų gyventi, tai turėkite omeny, kad ne viskas bus taip primenu, kaip įsivaizdavote. Gali jūs ten daug kas nuleisti ant žemės, daug situacijų, ir gali jums daug kas nepatikti. Bet tai geriausia būtų iš anksto pasiruošti, kad ne viskas bus taip nuostabu, kaip jūs norėtumėte arba kaip jūs įsivaizduojate. Ir toks įsivaizdavimas gali būti jūsų priešas. Plius kitas niuansas čia gali būti, kad jūsų draugas taip pat, jeigu jums labai daug kalba, žada, sako, bus taip, turėsi tą, aną, darysim taip, anaip ir aš būsiu toks ir anoks.
Tai vėlgi turėkit omenyje, kad tai, ką jis sako, bus tik irgi kokį 30-40%. Visa kita nusiris žemyn ir tikrai taip nebus. Taip pat, kaip jisai, kad sako, gal jis ir tiki, kaip sako, bet tiesiog taip neišeis. Tiesiog neišeis. Tai turite būti tam pasiruošusi, kad įdėjusi per daug vilčių ir įsivaizdavimų, paskui labai nenusiviltumėte. Geriau vis dėlto imkitės tokios taktikos, kad, na, pasiruoškit blogiausiam, kad paskui būtų mažesnis nusivylimas. O jeigu bus vis dėlto geriau kažkiek, negu galvojate, tai tik į naudą jums, jūsų nuotaikai ir jūsų ateičiai. Toliau, kas tas iliuzijas sukuria? Aha, šeimos idilė. Na, negalvokite, kad bus tenai tokia šeimos idilė. Bus kažkokių, tai sakau, niuansų. Jūs per idealiai įsivaizduojate savo ateitį, savo galimybę kurti šeimą, bendravimą, aplinką, sandorį per daug įsivaizduojate. Bus vis tiek nuliūdimo, nusivylimo, nemažas gabalas tame visame bus. Nėra kortų kažkokių, tai tikrai labai blogų, bet tik tiek sakau. Susitvarkykite su savo fantazijomis, norais dideliais, savo susikurtais paveikslais, rėmais, kokia turi būti šeima, koks turi būti bendravimas, koks turi būti gyvenimas kartu. Tiesiog jis bus, viskas ten bus ne, kaip ir gerai, tik bus ne taip, kaip jūs norite arba kaip jūs įsivaizduojate. Tiesiog pasiruoškite prisitaikyti prie kitokių momentų ir susidariusių situacijų, kurių nesitikėjote, kurių neįsivaizduojate, kurios nėra jūsų vizijose. Tai va toks būtų kortų įspėjimas jums. Toliau, bendrai paėmus, kaip jums seksis, vat bendras fonas ateinantis pusmetis. Kažkodėl tai rodo galimybę būti stabiliai. Stabiliai ir nejudėti. Galimybė būti stabiliai yra susijusi su kažkokiu tai žmogumi energingu ir dar vienu žmogumi. Šitas vyriškis jau krito, jisai yra dar kažkoks tai žmogus svarbus matyti ten toj šeimoj, nes čia toliau jau yra jūsų draugo tėvo stichija. Dar yra su kažkokiu tai vyriškiu vėlgi susiję. Šį kartą labai keista, kad nedaug, tik vieną kartą, krito moteriška korta ir moteriška energija. Tai čia pirmą kartą jūsų draugo pusėje paslaptis ir moteriška intuicija buvo, dėl ko aš jau jūs įspėjau. Ir kitą kartą buvo, na, galimai ten susiję žmonės, su kuriais ten kalbasi jūsų draugas, namiškiai, tai jo mama. Tai ten toks nedidelis niuansėlis, bet ten nerodė didžiulės įtakos. Vis dėlto vėl kartojasi vyriška energija. Kažkodėl nuo vyrų, per vyrus, dėl vyrų, ten, žodžiu, ta šeima ir visa energija ir jūsų visas bendravimas laikysis per vyrišką energiją. Apgalvokite jo ir savo aplinkoj, koks dar vyriškis daro įtaką arba yra susijęs su jūsų draugu arba su jūsų draugo tėvu. Jis gali priklausyti ugnies stichijai, jis gali būti gimęs vasarą arba gali būti toks, na, socialus, bendraujantis, svarbus, turintis daug ryšių, galintis patarti, energingas, planuojantis, pakankamai patikimas, patikimas žmogus, kurio galima pasitikėti. Tai va, taigi susiję daug su vyrais ir jūs todėl ten krito toj pusėj moteriška išmintis jums yra labai reikalinga. Ir jeigu jūs klausysite kortų patarimo, ką jūs iš to gausite? Jūs, jeigu klausysite patarimo, gausite, na, tiesiog pasidžiaugimą, atsipalaidavimą, galimybę bendrauti, džiaugtis, na, tiesiog pasidžiaugti tokiu gyvenimo etapu, pasikeitusiu gyvenimo etapu. Bet primenu, tai nereiškia, kad viskas eisis taip, kaip jūs norite, plus, kad jūs galėsite elgtis, na, kaip įpratusi. Sakyti, ką norite, charakterį rodyti ir nuotaikas, kokį norite. Aš jau jūs įspėjau ir labai svarbus įspėjimas.
geriau tylėkite, negu pasakykite per daug. Tai jums bus į naudą ir į džiaugsmą. Linkiu jums tokios išminties. Ar jūs susitvarkysite su tuo patarimu? Žiūrėkite, vyriška vėl energija. Arba jūsų draugas, arba jūsų draugo tėvas. Jeigu jūs susitvarkysite su šituo, su šita, reiškia, savimi ir kortų patarimu naudositės, per vyrišką energiją, per draugą, per draugo tėvus, draugus, per vyrus, šituos, kurie matyti įtaką turi ar finansinį, ar dar kažkokią tai. Nors kartais kitą kartą atrodo, kad moteris labai, nors moteris irgi svarbu, bet vis dėlto matyti, gal stabilumas kažkoks, pinigai, darbai laikosi ant vyro pečių ten toj šeimoj. Ir jūs turite būti labai irgi gudri, kad tą energiją išnaudoti, pasinaudoti ir nesugadinti savo stabilumo, kuris jums yra pranašaujamas. Taigi jūs paklausys kortų patarimo, galite džiaugtis, kad, na, esate šalia stiprių vyrų, kurių ta stiprybė, energija, vyriškumu galite pasinaudoti ir būti stabilesnė šalia jų taip pat savo gyvenime. To aš jums labai linkiu. Prognozės nėra prastos iš tikrųjų. Prognozė tokia, kad viskas gali pastabilėti jūsų gyvenime, tik dėl jūsų pačios, dedant pastangas į savo elgesį, ypatingai, kai kyla įtampa. Įtampa tarp jūsų ir draugo, ir jeigu ten pereisite gyventi, ir jeigu kils įtampa dar tarp jūsų ir ten kitų žmonių gyvenančių, ypatingai būkite išmintinga. Pasakyto žodžio nebesugražinsite, naudos neturėsite, o sau ir santykiam pakenksite stipriai. Taigi linkiu valdyti savo energijas, emocijas, būti išmintinga moterimi, apkabinu, baigdame linkiu jums teisingų sprendimų ir pasirinkimų. Ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.